Ar yra čia astrologų? Ar yra čia astrologų? Taip, astrologų turime? Visi? Tai gerai, čia jūs būsit paminėti šitą eilėraštį. Auklėjimas. Jei tikėtume astrologais, viską valdo keturios stichijos. Aš netikiu astrologais. Jie gudrus kalės vaikai, parazituojantis iš nemokšų. Bet ir aš tikiu stichijomis, ypač vandens. Įspėjau sūnų, kad labiausiai reikia saugotis vandens, stichijos nežinančios kliūčių. Supratau, jisai mano pėdom, nebuodamas įspėjimo, nes maldosi mažiausiai valandą, turškės ir pūkščia, trykšta džiaugsmu, nenori lipti krantą net paragintas. Esame oras ir žemė, apgobėme vandenį. Negaliu juos smerkti, nes ir man vandens pramogos mieliausios. Tekantis vanduo visuomet labiau patiko užstovinti, gistovintis labiau traukia savęspį. Taip ir su moterimis. Saugokis, sūnau, stovinčių vandens. Saugokis.